Tai treneris, sveikinimai su pergale, kaip pavyko galiausiai išlaikyti tą teigiamą rezultatą? Keli svarbus atkovoti kamuoliai. Turbūt pasakysiu taip, polime ir gynybui. Nes tris kėlinius žaidėm gerą krepšinį. Banguojantį ten su kažkokio mini bangelėm, bet atrodė, kad kaip ir kontroliuojam neblogai. Bet vėl ketvirtas kėlinys, vėl pirmos pusantros minutės mes leidžiam, turėdami nulį pražangų, Niukirkui atsivaryti per visą aikštį ir mesti lėpą iš pokrepšio. Tai čia vat prasidėjo tokie blogumai ir tie tęsiasi. Ir tas ketvirtas kėlinys toksai darbinis, su labai daug emocijų, daug sunkių momentų, bet džiaugiamės pergalę. Faktas, kad dirbti daug kur ir visiems trenerių štabui, žaidėjam ir taip toliau, bet norim pasidžiaugti. Smagus palaikymas, ačiū žiūrovam, jautėsi tas toks užnugaris, to sunkių net momentų, tai tikrai džiaugiamės dėl to ir judam toliau. Ar nesijautė, kad trūksta žaidybinės tos praktikos po pertraukos? Nežinau, mes labai gerai pradėjom rungtynės, tai aš nemanau, kad jos trūko, mes kaip ir ten 10 sveikų neturėjom, bet Jonas pasijungė porą vakarinių treniruočių vakar ir užvakar, tai tikiu, kad ir tai davė impulsą žaidėjom šiokį tokį ir manau, kad negali sakyti, jeigu tris kėlinius neblogai žaidi ir ketvirtam pradedi taip klysti, kad čia kažkoksai tai trūkumas, gal labiau susižaidimo stygius, Svenas atvažiavo naujas žaidėjas, toksai dar irgi tų treniruočių nedaug, dar turi pajausti partnerius, jie turi pajausti jį, tai. Užsiminėt kaip tik apie Sveną Smailagičių, ką pamatėt treniruotėse, ką pamatėt šį vakarą debiutinėse rungtynėse? Kaip, nenoriu girti ar per daug čia pripasakoti, matom tai, ko mums reikėjo, matom tai, ką mes iš jo norim, tai yra metikas, kuris praplečia mums aikštelę. Tai čia ne kažkoksai tai individualiai super stiprų žaidėjas, nors matėm jo ir prasiveržimų, bet mum labiausiai ko reikėjo praplėsti aikštelę ir šiandien jau aš mačiau, kad tos tokios pick and roll situacijos, kaip mes įsivaizduojam turint Vitenį, turint tą Marsylą, kaip jos turėtų vykti ir šiandien jau kažkas tai užomos gusto yra. Ir pabaigai Mindaugo Lukauskio rezultatyviausios karjeros rungtynės. Ką jūs apie tai manot? Didžiausia pagarba. Už mane šešiais, kiek ten metų vyresnis žaidėjas. Iš tikrųjų, mes net apibėgti jo negalim, nes jis yra gudresnis to ir atrodo ir varginti, ir atakavom, ir polime per jį, ir gerai gynasi. Fantastika. Iš tikrųjų, Lietuvos krepšinio lyga turi džiaugtis, kad ar toks žaidėjas ir taip žaidžia, tai didžiausia pagarba Mindaugui ir tik tai sveikatos. Sveikatos. Ačiū, treneri. Ačiū. Tai, treneri, visų pirma, jūsų komentaras apie rungtynės. Pirmiausia, norėčiau pasveikinti Kėdainių komandą su pergale. Manau, šiandien nusipelnė pergalę, žaidė geriau. Ir manau, kad rungtynės iš dalies buvo pralaimėtos pirmam ketvirtį, kurį absoliučiai paleidom, o paskui buvo bandymai grįžti rungtynės ir galėjo būti sėkmingesni kaip ir, bet pralošėm ketvirčių paskutinės atakas, kur mes galėjom taškus įmesti, o ne praleisti. O antras atkovoti kamuoliai ir pramesti baudų metimai, manau, irgi nemažą rolę suvaidina. Kaip manot, ar galėjo turėti įtakos rungtynėms šį vakarą tą rinktinių pertrauką? Kad visi dabar fiksuoja pertrauką. Nu, kokia įtaka gali turėti pertrauką? Tai mes sportavom kaip ir visada. Tik tai nežaidėm, tai visi nežaidė. Kokia čia įtaka gali būti? Čia yra nesusikaupimas paprasčiausiai. Išeina, neišpildo kažko, pataikymo nebuvimas, jeigu mes pirmą kėlinį pataikėm iš 12 tris metimus ir iš 8-4 baudas, kas čia pertrauka kalta? Manau, kad ne. Ir jie atkovoja per pirmą kėlinį 7 kamolius, pertrauka kalta? Galbūt, apkaldinsim pertrauką. Mindaugo Lukauskio rezultatyviausios karjeros rungtynės, gal jūs, treneri, paaiškinsit, kaip jam taip pavyksta? Kažkaip aš nesigilinau, kaip jam tai pavyksta į žaidžią. Aš jau pamiršau nei kiek į metų, nei mastau apie tai. Žaidžia savo žaidimą, tinka šitam žaidimui, imas iniciatyvos, jam gaunasi, vadinasi, viskas tvarkoja.
Artūro Jomanto šį vakarą jau matėm sugrįžusi ant parketo, kaip jis jaučiasi, kaip jums atrodo tas jo sugrįžimas? Nu kaip, tai žaidėjas tiek laiko nežaidės, nežaidės matyt nuo neklystų, kada sezonas, nežinau, praeitais metais baigėsi kokį balandžio gale turbūt, tikriausiai, nu tai kokie 8 mėnesiai gaunas, tai nėra lengva sugrįžti ir žaisti, aš jį suprantu, nėra nei pripras prie tų greičių, treniruotės yra viena rungtynės yra kita, nes per treniruotės nėra priešininkų tokių, kaip žaidi prieš priešininkus. O šiaip, nu, manau, jis eis į komandą, ką galėjo, tą padėjo. Tai tiek, treneri. Ačiū. Dėkui.